No, però io ero lì che poi verde. Non vale, ma scusi, era tuca, Ich bin schon pacchintiak. froh, es fix, aber Vai, ich bin vai, schon, es ist klar, komm auf, ich kann, es fix. vai. Davai, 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 davai. Dar vienas ratas. Che busta, savi? Scusi, strada, sì. Finisce. Sunku, sunku, blin. Čia nežinau, čia šitas šliasko visą laiką kažkaip man sunku bėgti. Patinka Vitaliko komentarai, kai aš bėgu irgi. A, turiu vaizdo įrašą. Gerai, gerai, paskui. Nu, dar gerai, dar gerai. Finišuok, nu. A, biški sulėtino, biški sulėtino. Gal aš tau papilmuočiau. Gerai, gerai, oi, sulėtinai kaip 3 sekundėm. Vaida! Šimtą metrų, 80 metrų, Vaida, padirbėk. Finišas. Ir padirbėk, o dabar greičiau. Bėk, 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 paskutinis jau liko, nedaug. Viskas, va. Finiš. Nu ką dabar, žolytė. Čia treneriai, čia Jonas. Nu ką.